norėtume paklausti, pirmiausia, sakykite, va, dėl tų akcizų tarifų, tai jūs nepritarėt tai Europos komisijai pasiūlymui, kuri iki 2015 nustatyti naujus minimalius tarifus, ar ne? Tai norėtume išgirsti argumentus ir Latvijos ir Estijos, kaip buvo ministrų, taip pat ir jūsų ponas Šnadžiau, kokie pagrindiniai argumentai, kodėl? Lietuvoje žinote, kad, sakykime, tabako gaminiams kitais metais mes būsime priversti didinti akcizą, kad pasiektume iki metų pabaigos ES teisės aktuose nustatytą minimumą. Ir tą mes turime padaryti todėl, kad taip užrašyta mūsų stojimo sutartyje. Tačiau kita vertus, tabako gaminių kainos labai ženkliai išaugs. Išaugusios legalių tabako gaminių kainos, jos yra susijusios su tam tikru kontrabandos suaktyvėjimu. Žinoma, valstybė turi ką prieš pastatyti kontrabandininkams ir mūsų muitinės tarnybos dirba, na, sakyčiau, gana efektyviai. Kas yra svarbu, šiandien mes taip pat nutarėme duoti pavedimus mūsų muitinių tarnyboms, muitų tarnyboms geriau bendradarbiauti šitoje srityje, kovojant su tabako ir kitų produktų kontrabandą. Tačiau kita vertus, mūsų nuomonė, valstybė turi pasilikti, mūsų Lietuvos valstybė turi pasilikti politinius instrumentus, kuriuos galėtų savarankiškai taikyti šitoje srityje. Sakykime, mūsų sąmoningas pasirinkimas atidėti naftos produktų akcizo padidinimą iki ES minimumo, iki maksimalaus nustatyto termino, berods 2011 metų, jeigu aš teisingai prisimenu. Nes iš tikrųjų, kylant kūro kainoms, šitas žingsnis ir visuomenės nebūtų teisingai suprastas ir aš manau, kad ir toliau, mes nežinom, kas vyks po to termino, ir toliau mes šitą laisvę taikyti, manau, ir kitokį būdų tos politinius instrumentus, priimant vidinius politinius sprendimus, turėtume savo pasilikti. Esu giliai įsitikinęs, kad šita laisvė priimti vidinius politinius sprendimus yra vienas svarbiausių pamatų, ant kurių laikosi ES kaip bendryje. Kai yra pažeidžiamos šitos laisvės vienokio ar kitokio būdu, nors jas Europos teisingumo teismas labai gina valstybių teisės, tuomet kyla įvairių problemų, nesusipratimų tarp valstybių. Dėl to manau, kad taktika išlaikyti tuos minimumus, kurie dabar yra patvirtinti ES direktyvomis, ir leisti valstybėm pačiom apsibrėžti, ką jos daro toliau, būtų pats teisingiausias žingsnis šiandieniniam sąlygui. Tai kai viršūnių tarybai būtų balsuojama, kaip žinoma, kaip įstatymai turi būti priimami balsuojama? Konsensus. Taip, tai vetuosite? Mes išreikšim savo neigiamą poziciją.